Labas vakaras, brangų žiūrovai. Darbus eteryje pradedu aš, Karolis Tiškevičius. Sveikinusiu su jumis iš Pasvalio, kur jūs pasitinka Citadelė Karalius. O štai čia Arielis Guportis perima Branko Mirkovičius perdamo. Ir štai taip atsidaro Citadelė. Judesiai ir puolime. Guportis iš trijų taškų zonos. Taiklus švietimas. Dešika. Atkovoja kamuolį ir dar kartą meta greitajame puolime Arvydas Šikšnius. Dalį pieno žvaigždės puolime. Ir Džeigensas Maniga yra viena, jau dėjo savo šou čia. Ir kaip gražiai susikalba Karolis Gedraitis su Pauliumi Petrilevičiumi. Saulinas Balkūnas. Ir Ignas Lukošius, 2+1. Laikai sunkus, na ir va, tose sunkumuose įdomu, kaip tvarkysis komanda. O kol kas šiose rungtynėse, bet turbūt ne viena. Man manyti, jog Pasvalys šį sezoną gali nuveikti kažką ypatingo. Andrėja Milutinovičius perimtas kamuolys. Pamuša kamuolį Gintvainį, skuba į priekį Kazakauskas prieš šį Maniga. Kazakauskas puikus. Jo kamuolio suba. Jis kartu su komanda greitame puolime. Numestas kamuolys į kraštą Gedraičiui. Šis pila tritaškį ir Pasvalys įgyja. Reikia laimėti čia ir dabar. Rasbotauskas, Želionis sako, vaikinė, tu gal nesigaudai. Blokas, nors ir rotacijoje problemos, bet irgi žaidžia nepernelyg daug. O, gražus išpuolis, Edgaras Želionis. Dar viena didžiulė nauda Gediminui Petrauskui. O, dar yra Edgaras Želionis aikštelės matymo. O, Ignas Lukošius pasismagina. Gintvainis, perdaimas tiesiai Andrėja Milutinovičiui. Nu, vat ir Jokubas Gintvainis, toli gražu. Atsidarymą taškais ir štai taip, Ignas Lukošius uždaro duris Ignui, tai yra Robertui Indrišiūnui ir Grantas Vasiliauskas savo komandos draugams ir Nevėžio gerbėjams. Vėlgi akcentuoju tai, jog Nevėžio komandos aistruoliams nėra dėl ko labai nusivilti, nes na, šiame mače tikrai buvo skirtingų lygių komandų susitikimas neišgerbė savo komandos draugams ir Nevėžio gerbėjams. Vėlgi akcentuoju tai, jog Nevėžio komandos aistruoliams nėra dėl ko labai nusivilti, nes na, šiame mače tikrai buvo skirtingų lygių komandų.